Labą dieną, mažai savaitgalį, birželio 20-oji jau įpusėjo, su jumis dienos naujienos trumpai. Šiandien Seb banko analitikai pristatė tradicinę makroekonomikos apžvalgą. Banko ekspertai nepakeitė anksčiau skelbtų šių ir ateinančių metų Lietuvos bendrojo vidaus produkto plėtros prognozių. Šiais metais jis sieks 3,2%, 2014-aisiais 3,5%. Vyriausybė siekis kelti neapmokestinamą pajamų dydį nuo 470 iki 570 litų ekonomistų vertinimu yra efektyvesnis būdas didinti perkamąją galią nei minimalios algos kėlimas. Aš manau, kad pirmiausia, NPD padidinimą galėtų kompensuoti automatinis vartojimo padidėjimas, kuris yra susijęs su tuo, kad NPD didina mažiausias pajamas gaunančių namų ūkių būtent gerbuvį. Ir turint omenyje, kad tokie žmonės yra labiau linkę vartoti negu taupyti, ir tai yra visiškai suprantama, turi daug neatidėliotinų, ilgai laikytų ir nepatenkintų poreikių, skolų, tame tarpe ir greitosioms paskolų bendrovėms. Savaime suprantama, kad jiems tai yra labai svarbu ir tie papildomi, net ir 21 litas ar kiek, jie iš tikrųjų būtų suvartoti. Taip galima sakyti, ką reiškia 21 litų vartojimo prasme, bet turint omenyje, kad tokių žmonių yra tikrai nemažai, tai yra skaičiuojama šimtais tūkstančių, vartojimo įtaka būtų teigiama vartojimui. Konkurencijos tarnyba, gavusi Vilniaus miesto vežėjų asociacijos prašymą, nustatė, jog sostinės valdžia neteisėtai patikėjo keleivių vežimą reguliariaisiais maršrutais savivaldybės įmonei Vilniaus viešasis transportas ir pažeidė konkurencijos įstatymą, keleivių vežimo viešasias paslaugas patikėjusi savo įmonei be konkurso ir nesudariusi sąlygų konkuruoti kitoms įmonėms. Savivaldybė 5 metų keleivių vežimo sutartis pasirašė su tuomet reorganizuojamomis bendrovėmis Vilniaus autobusai bei Vilniaus troleibusai, kurios vėliau tapo bendrove Vilniaus viešasis transportas. Konkurencijos taryba įpareigojo savivaldybę per 6 mėnesius panaikinti arba pakeisti sprendimą ir sutartį, tačiau Vilniaus savivaldybė pranešė, kad tokį tarybos sprendimą skųs teismui. Seimo konstitucijos komisija siūlo per apkaltą pašalintiems asmenims 8 metus neleisti dalyvauti rinkimuose. Tokį metų skaičių siūloma įrašyti į konstituciją. Be to, pagal komisijos pasiūlymą, praėjus 8 metams po apkaltos, toks asmuo galėtų pretenduoti ir į prezidento, ir į premjero, bei ministro, ir į kitas pareigas, kurioms eiti būtina duoti konstitucinę priesaiką. Jeigu Seimas patvirtintų šį projektą, per apkaltą iš prezidento pareigų pašalintas prezidentas partijos tvarka ir teisingumas pirmininkas Rolandas Paksas galėtų kitame dalyvauti prezidento rinkimuose. Vienas didžiausių Lietuvoje komercinių bankų Swedbank kreipėsi į generalinę prokuratūrą dėl šmeižikiškų gandų apie jam nevagresiantį bankrotą. Trečiadienį dėl tariamo banko bankroto, paskelbto per socialinius tinklus ir SMS, panika kilo vakarų Lietuvoje, kur prie banko skyrių ir bankomato ėmė būriuoti sunerimę bankų klientai, skubėję išsigryninti savo pinigus. Šiandien Swedbank vadovybė dar kartą pabrėžė, kad banko finansinė situacija yra gera ir nėra pagrindo nerimauti, o šiandien bankas dirba įprastai. Tai minėtus gandus paneigė ir Lietuvos bankas, kuris atsakingas už šio sektoriaus priežiūrą. Lietuvos edukologijos universiteto taryba viešajame posėdyje vienbalsiai išrinko Lietuvos edukologijos universiteto rektorių. Jo tapo akademikas Algirdas Gaižutis. Prisistatydamas tarybai, jis pateikė esmines gaires, kaip numatoma įgyvendinti universiteto tikslus, kalbėti apie studijų ir mokslo kokybės gerinimą, tarptautiškumo plėtrą, universiteto struktūros optimizavimą, inovacijų svarbą. Akademikas akcentavo universiteto siekį tapti elitiniu profiliniu universitetu. Mokytojų namų mažojoje salėje į spalvų ir vasaros žiedų jūrą kviečia pasinerti tapytoja Diana Zviedrienė. Parodoje žydintis spalvų pasaulis galima apžiūrėti dailininkės aliejinės tapybos techniką atliktus paveikslus, sukurtus nuo 2009-ųjų. Paklausta, kodėl tapo gėlės, autorė atsako, o kas yra gražiau pasaulyje. Taigi lengvi potėpiai ir akiai mielos spalvos sugulė Androbės menininkės studijoje, o vilniečiai ir miesto svečiai šiuo subtiliu ir paprastu grožiu kviečiami pasigėrėti iki birželio 28-osios.
Pagaliau Lietuvos plaukikai sulaukė profesionalaus baseino. Šiandien Kaune po rekonstrukcijos atidarytas moderniausias Lietuvoje tarptautinius standartus atitinkantis plaukimo centras. Girstučio plaukimo baseino atidarimo ceremonijoje dalyvavusi prezidentė Dalia Grybauskaitė visiems šventės dalyviams palinkėjo populiarinti plaukimą, o būsimiems bei esamiems plaukikams sėkmės tarptautiniuose čempionatuose. Be to prezidentė išsakė viltį, kad toks baseinas galėtų atsirasti ir Vilniuje. Moderniausias šalies baseinas bus atviras ne tik profesionalams plaukikams, bet ir šalies gyventojams. Jame vyks profesionalios varžybos, plaukimo pamokos, taip pat vyks sveikatingumo centras bei treniruočių salė. Na ir tradiciškai apie Brazilijoje vykstantį konfederacijų taurės turnyrą, kurio šeimininkė ir 5 kartus pasaulio čempionė Brazilija 2-0 įveikė Meksiką ir užtikrintai su 6 taškais išlieka A grupės lyderė. Meksikiečiai visas rungtynes atkakliai priešinosi, tačiau Neymaro ir Džo įvarčiai garantavo brazilams antrąją pergalę. Tikra futbolo drama vyko Japonijos ir Italijos mače. Rungtynių pabaigoje Europos vicečempionai vis dėlto 4-3 įveikė atkakliuosius Japonus ir A grupėje jau su 6 taškais, bet su prastesniu įvarčių santykiu nei brazilai užima antrąją vietą. Šiandien kovas tęs B grupės komandos Ispanija su Taičiu ir Nigerija su Urugvajumi. Nu, į šalį pamažu plūsta dar didesnė kaitra. Rytoj didesnėje šalies dalyje termometrai pasak sinoptikų jau rodys 30-32 laipsnius karščio, bet rimtesnio lietaus nesulauksime iki šeštadienio. Šiandien tiek, ramios popietės ir iki rytojaus.